30-ąjį kartą mūsų scenoje karaliaus jo didenybė teatras. Šį vakarą prasideda jubiliejinis Lietuvos profesionalių teatrų festivalis Vaidiname žemdirbiams. Mėly žiūrovai, 30-ąjį jubiliejinį Lietuvos profesionalių teatrų festivalį Vaidiname žemdirbiams pradėjo mūsų kraštietė solistė Jolanta Stumbrienė ir Liaudies teatras. Festivalis rėžė turbūt giliausią vagą rokiškio teatrinėse tradicijose. Festivalio idėjos autorius buvo tuometinio vykdomojo komiteto pirmininkas Vytautas Keteris. Jam talkino jo pavaduotojas Eduardas Firas. Ir šie daug rokiškio kultūrai nusipelnę žmonės liko mūsų atmintyje. Per 30 gyvavimo metų festivalis išlaikė įvairiausius išbandymus ir sunkumus ir tapo ne tik rokiškio krašto, bet ir visos Lietuvos kultūrinio gyvenimo reiškiniu. Džiugu, kad mes, rokiškėnai, turime galimybę pamatyti spektaklius, premjerinius spektaklius ir tokią gausą premjerinių spektaklių režisuotų tokių režisierių kaip šviesios atminties Juozas Miltinis, Violeta Mulevičiūtė, taip pat kitų režisierių, Jonas Vaitkus, Rimas Tuminas, Eimuntas Nekrošius, Aidas Giniotis, Oskaras Koršunovas ir kiti. Išlaikytas per tiek metų ir prizų premijų fondas. Graužinieniai. Labas vakaras, mėly rokiškiečiai. Man be galo malonu tai, kad šis festivalis vyksta būtent Rokiškyje. Ir be galo džiugu, kad 30 metų jis išlaiko tą kultūrinį lygį, kurio gali pavydėti net ir geriausios mūsų Respublikos scenos. Taigi noriu palinkėti visiems, kad šis festivalis gyvuotų dar daugiau negu 30 metų, kad jis išliktų ir ateities kartose, nes tai yra labai svarbu, kad teatro dvasia būtų ne tik Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje ir kitur, bet būtent ir mažesniuose miesteliuose. Ir tai, kad tai yra vyksta Rokiškyje, tikrai noriu padėkoti nuoširdų ačiū būtent ir rengėjams, ir rėmėjams, ir jums visiems, nes teatras be žiūrovų tai yra niekas. Taigi ačiū jums labai, kad mylite teatrą, kad palaikote ir tikiu, kad Rokiškyje ilgai dar gyvos šie festivaliai. Kreipčiuosi visus vienodai, teatro meno mylėtojai. Tikrai džiugu būti jūsų mieste turinčiame gilias kultūros tradicijas, pradedant jūsų grafais, kurie puoselėjo meną šiame krašte. Pažiūrėjau šiandien dvarą, pažiūrėjom jūsų bažnyčią, pažiūrėjom visą aplinką, langines ir visą tai įkvėpė gyventi, kurti, džiaugtis. Todėl sveikinu jūs visus šiandien atvykusius čia, prisivalgiusius blynų, išvariusius žiemą, pasveikinusius Kazimieras ir Kazimierus, aš irgi jos sveikinu. Valstybė prasideda nuo kultūros ir labai svarbi kultūros dalis yra teatras. Teatras tai mūsų gyvenimo, jausmų, svajonių koncentruotas atspindys. Ir šiandien aukščiausio lygio atspindį jūs turėsite čia, Rokiškyje. Ne tik jūs, bet ir visi, kurie per tas kelias savaitės apsilankys jūsų mieste. Vieninteliai svarbiausiai šiandien vietoje Lietuvoje, Rokiškio mieste. Ir tegu man niekas niekada nesako, kad tai yra miestelis, kuriame vyksta. Ne.
Šiomis dienomis tai yra miestas, kuriame vyksta profesionalių teatrų festivalis. Nebijau pakartoti frazės, didumas to, kas mumyse, iš meilės auga ir gerumo. Ir 30 metų šoka atgal ir matau, kaip mes, tada 25-mečiai, 30-mečiai, rinkomės čia šituose rūmuose, vyko valandų valandas organizacinės komisijos darbai. Planavome, kad teatras atvažiavęs nerodytų tik tai salėje mieste, bet važiuotų į Kamajus, į Obelius, Subainiškį, kad rodytų 3-4 spektaklius. O dar, jeigu jie atvažiavo prieš spektaklį, prieš repeticijas, jie visi, artistai, režisieriai, turi pabuvoti mašinų gamyklos sūriuose ir visur kitur, pamatyti, kaip pienas daromas ir kaip mašinos gaminamos. Vienu žodžiu, pribaigdavom tą menininką iki kiek tik galima. Ir vakare jis jau tikras menininkas atsidarydavo savo jausmais ir virkdydavo mūsų žiūrovus. Ir tada nei vieno nebuvo nelaimingo, kuris pasakytų, kad lyja lietus, kad yra sniegas. Visi sakė. Ir ypatingai jų akis, sakyt, bylodavo. Vyksta šventas suėjimas. Nes teatras yra tas, kuris buvo ten, Vilniuje, Kaune, Panevėžyje, o staiga atsirado čia. Ir aš turiu šiandien pasakyti, kad vyko ministerijoje prieš kiek tai metų posėdis, kuriame buvo labai rimtai galvojama, ką daryti su tais rokiškėnais, kurie išprotėjo ir nori, kad visi profesionalūs teatrai važiuotų pas juos į Rokiškį. Protingas buvo ministras. Viską suprato ir teatrai toliau važiavo į Rokiškį. Teatrai važiavo į Rokiškį, jūs mėlėjai bet kokiu oru, bet kada ėjote į šią šventę. Praėjo tie metai, man teko 22 metus būti, dabar toliau eina, bet aš sėdžiu, va tik įėjęs į salę ir iš karto matau, ačiū Dievui, sienos atremontuotos, aplinka visa pasikeitusi, vadinasi, visi eina teisinga linkme. Mylėjai, auginkite vaikus. Gražinkite miestą, bet pagrindinį dalyką, teatrų festivalį, kaip didžiulį paukštį, išsaugokit ir laikykit, nes to niekas kitas Lietuvoje neturi. Būkit palaiminti teatre. Po Venecijos festivalio, kuris taip gražiai atidarė, ir po gerbimo Jono kalbos, taip sunku pradėti, aš taip galvoju, kad, na, atkreipiau dėmesio, kad balsų skaičiavimo komisija yra gausesnė negu komisija, kuri vertina spektaklius. Ir aš galvočiau, kad kadangi Jonas yra teatro žmogus ir rimtas žmogus ir labai daug padaręs ne tik Rokiškiui, bet ir Lietuvai, tai aš galvočiau, kad jo pratęsų stilių kaip režisierių, tai man reikėtų pasakyti, kad sekančiais metais į komisiją reikia pakviesti gerbiamą Seimo pirmininkę, gerbiamą Seimo narę, gerbiamą ministrą, gerbiamą Joną Vaitkų. Vat reikėtų pagal tą kalbos eksperimentą. Ir aš Jonai, čia kaip teatro žmogus, aš tikrai norėčiau pareigotuoti atskirai tau ir poniai Nidai. Tai čia atskira kalba. Tu pasakėjai esminį dalyką. Žinot, ko vertas gydytojas, tarkim, be ligonio? Arba politikas be rinkėjo. Arba teatras be žiūrovų. Tai iš tikrųjų, būnant Rokiškyje, kada tu gaudavai tą sūrio gabaliuką iš pat ryto, tą kavos puodelį arba arbatos, tu visą laiką gaudavai didžiulę žmogiškos meilės dozę. Dėl to čia visi veržiasi. Ir žiūriu Joną Vaitkų, kuris, atsimenu, aš buvau jaunas režisierius, jisai buvo labai garsus režisierius. Jisai atvežė graikų pjesę Senelių namai, o aš Mykolą Glinskį grušo. Aš taip prieš jį norėjau laimėti. Buvau jaunas. Ir aš pralaimėjau eilinį kartą. Taip pat. Aš visą laiką dovanoju dar ypatingai brangią dovaną, tai maišelį. O čia nuolaido kortelė.
O Jonai, aš noriu padėkoti visgi, atsiprašau labai už tokį dalyką, visgi rašyta Vlado daug karto knygą, Lakštingalų naktis, pamirtinę. Jonai, tu labai daug prisidėjai. Aš atsimenu, kaip tu atvažiavai į teatrą menas, ministeris sako, atvažiuosit, mes nieko neturim. Seimo pirmininkė, mes paėmėme ir atvažiavome, tai buvo 24 metai. Ir Skirmantas Vadinkas atvažiavo. Zina Paškevičinė, ne, tuo metu dirbo Lietuvos žiniuose. Iki pasimatymų sekantį festivalį. Gerbiamas režisierė. Šito šonio jūsų nepamirsiu. Tai jau mašų duona. Ačiū. Dalinsiu su jais, su Skirmantu ir Zina. Labai trumpai kalbėsiu, kadangi aš jau čia labai dažnai lankausi, beveik visi veidai man pažįstami. Tai tą dėkingumą išreikšti noriu ir savo teatro aktorių vardu, nes šiandien jie vaidins atidarime. Norėčiau pasakyti, kad čia bus jau du nominantai. Scenos auksinių kryžių, atkreipti dėmesį juos, tai Valentinas Kulikovskis ir Lušaitytė scenografija, kurmino tą spektaklį. Taip pat šitam spektakliu vaidins ir scenos kryžiaus, labai gerai. Kryžius daug. Jo. Irgi Valentinas Novopolskis, kuris jau yra gavęs kryžių. Bet aš noriu dar vieną dalyką jums pasakyti, kadangi jūs pradėjot tai gerbti teatrą ir kažkaip ir nežiūrint tai, kad labai painita istorija, sudėtinga ir dramatiška rusų ir lietuvių istorija. Bet vat, sugebėjot nugalėti tuos konfliktus arba tą negatyvų santykį kartais. Ir davėt geriausią prizą mums. Tai ir vėl šiandien mes vaidinam ne tik rusiškai, mes vaidinam ir lietuviškai. Jau turim du spektaklius vaikams ir vaidina tie patys aktoriai. Galbūt šiandien tikslinga prisiminti tuos, kurie prieš 30 metų išleido iš butelio šitą teatro džiną. Tai žiogelį susirinkę Antanas Trumpa su savo kolektyvo narys, Panevėžio teatro režisierius Donatas Banionis ir, kurią nebeturim, vykdomojo pirmininkas Vytautas Keteris. Tai jie visi tarėsi ir sugalvojo, kad būtent reikėtų kažko tai Rokiškio. Keteris Vytautas, kurį atsiminat, kurį pažinojot jį, jis buvo menų mėgėjas ir tešta. Mūsų šventę aplankė Seimo pirmininkė, mūsų žemietė Loreta Grožinienė, šniokaitė būsim. Taip pat kultūros ministras, kuris susipažino su mūsų grožybėmis ir matau, taps mūsų patriotu ir rems mūsų visose bėdose rūpesčiuose. O man belieka didelė garbė padėkoti jums, kad jūs esate ir atidaryti lietuvių profesionaliųjų teatrų festivalį. Vaidiname šimtiniams 30-ąjį jubiliejinį festivalį. Gerbiamas, sako, kad teatras be žiūrovų yra niekas. Nėra jau. Ir paskui sakė, kad politikas be rinkėjų. Nu, aš manau, kad čia netiesa. Aš galvoju, kad politikas iki rinkimų. Svarbus rinkėjas, o po rinkimų... Aš atsiprašau, kad jūs pavadintumėt žmonės, kad politikas turi būti irgi teisingas žmogus, jausti, kad jis atsakingas visus metus. Labai trumpai pasakysiu, šitas spektaklis jis yra, nėra toks lengvas, paprastas, ta prasme, kad jisai vis tiek verčia mąstyti,
Manau, kad jis galbūt daugiau skirtas jaunam žmogui, baigusiam studijas, kuris jau pradės ieškoti darbo, kuris eis duos savo kažkokią biografiją kažkam, savo kažkokius profesinį išmanimą pristatys darbdaviui arba dar kam nors. Tai šitas spektaklis yra tai kaip tam tikra pamoka arba netgi injekcija tam tikra, kad gali būti labai, labai ir žiaurių dalykų tuose dalykuose. Vienu metu 3-4 teatrai tą dieną vaidina, bet po visą rajoną. Pavyzdžiui, Julius Dautartas su Panevėžio teatru važiuodavo į Subainiškį, o ten koks nors Jonas Vaitkus važiuoja koks nors į Obelius. Ir vienu metu visi suspėdavo sugrįžti čia į Rokiškį ir tai rodosi jaunimo teatras, ne 3-4 teatrų aktoriai sėdi būtent ant laiptelių ir žiūri spektaklį. Tai, ir patys sakydavo, kad tai yra kažkokia neįsivaizduojama nuostabi istorija, kurioje gali vienu metu tiek teatrų dalyvauti. Nes šiaip aktoriai profesionalai neturėdavo tokios progos teisės.